Aš esu įkūrusi šitakių ūkį, jau 5 metai eina, kai auginu šitus grybus. Ir labai tikrai dažnai sulaukiu klausimų, kaip juos auginti, dėl tos visos technologijos, ar čia sunku ar greitai, ar kaip čia kas ką, nu čia iš tikrųjų yra niuansų šitoj srity. Tai dabar padariau dar vienu formatu medžiagą, padariau skaidres ir įdėsiu jums, kad galėtumėte skaityti bet kada. Tai žodžiu, aš pasakosiu tik tai apie auginimą ant rąstų, ant jokių briketų aš neauginu ir rodydama skaidrę savo aš pasidalinsiu savo patirtim, nes iš tikrųjų vien teorija tai nėra įdomu, man įdomiausia žiūrėti pristatymus, kai yra dalinamasi savo patirtimi, tai va ta patirtis ir yra labai vertinga. Kas yra tie šitakiai? Nežinau, turbūt tie, kurie žiūri, tai tie žmonės tikriausiai žino, bet šitakiai yra labai vertingi grybai, vertingi savo gydomosiomis savybėmis. Tai yra funkcinis grybas, dėl to ten pradžioje pas mane ir buvo parašyta funkcinių grybų ūkis. Ką reiškia funkcinis grybas? Arba apskritai, ką reiškia funkcinis maistas? Paprastai tariant, funkcinis maistas tai yra toksai maistas, kuris padeda žmogaus organizmo pagerinti kažkokią tai funkciją. Yra Lietuvos mokslininkai, kurie tyria funkcinį maistą. Žodžiu, čia daug neišsiplėsiu, bet tai yra tikrai labai sveiki grybai. Taip pat yra labai skanūs grybai. Jie yra kulinarijoje vieni iš populiariausių pasaulyje. Ir labai universalūs grybai. Turiu omeny ir kulinariją, ir tas savo gydomasias gal savybės. Bet jeigu kas liečia kulinariją, tai praktiškai jų sugadinti nelabai įmanoma. Juos gali ir džiovinti, ir praktiškai maiste vartoti visur. Mačiau, Japonijoje yra net ledai su šitakiais, tai nesu ragavus, bet čia būtų įdomu, bet būna ir taip. Kodėl juos verta auginti? Tai yra ekologiškas ir natūralus auginimo būdas. Tai tikrai taip yra. Realiai jiems nereikia jokių chemijų, jie labai puikiai auga ant medžio rąstų. Aišku, kad iš medžio rąstų jie gauna visas reikalingas natūralias medžiagas jų auginimui. Tai realiai praktiškai yra toks dalykas, kad net atliekų nelabai susidaro. Man atrodo, tai yra visiškai ekologiškas ir visiškai natūralus. Aš kalbu ekologiją tą bendrąją prasme. Sertifikatų mano ūkis, kad jis yra ekologiškas, neturi. Iš pradžių šiaip labai norėjau sertifikuoti ūkį kaip ekologinį, bet paskui plačiau pasidomėjus, tai labai suabejojau, ar verta mažiukui, augintojui sertifikuotis kaip ekologiškam. Kol kas aš to nedarysiu. Man yra labai svarbu, kad tai yra toks grybas, toks maistas, kuris auga visiškai natūralioje aplinkoje. Visiškai natūralioje. Auga miške. Man jis atrodo toks prisigėręs geros energijos ir svarbiausia, kad jisai yra švarus. Aš dabar jau esu pasidariusi mikrobiologinius tyrimus, ir kuriais yra įrodyta, kad šitakiai užauginti mano tam ūkelyje yra švarūs. Aišku, gal turi reikšmės ir tai, kur jie yra auginami. Prie kažkokių greitkelių, prie kažkokios tai užterštos vietos, kur yra radiacijos. Pavyzdžiui, japonai tyria ir matuoja periodiškai radiaciją, ten yra įvykusios tam tie tikri dalykai visokie su elektriniam, tai ten yra suprantama, grybas daug ką sugeria, tai aišku, kad jisai yra švarus tada, kai jis užauga švarioje aplinkoje. Čia matosi ant rąsto, čia yra skroblas, kaip gražiai jie prasikala, kaip atverčia tiesiog tą žievę tokia, jie mano skroblą labai, labai plona žievė. Tai gražiai jie čia taip atrodo tie mažiukai. Maistinė ir gydomoji vertė, tai čia yra iš viso labai, labai plati tema, čia turbūt galima daryti atskirą apie tai kažkokią tai paskaitą, atskirą temą, bet iš tikrųjų tai yra tikrai labai vertingas grybas. Yra daug tyrimų su juo jau padaryta, amerikiečiai plačiai tyria, jis gydo ir uždegimus, ir daug visokių mineralų, mikroelementų, B grupės vitaminai, B12 turi, džiovinamas saulėje, jis gamina stipriai ir stipriai labai intensyviai gamina vitaminą D, pavyzdžiui, pasižymi yra antioksidacinėmis savybėmis, taip pat turi ir priešvėžinių savybių.
Galimybė parduoti ir vartoti savo reikmėm. Nu, čia toks, taip ir yra, bet vartoti savo reikmėm yra labai puiku. Aš tikrai siūlyčiau žmonėm, šalia mūsų tų įprastinių daržų, prie svogūnų ir ridikėlių, tikrai galima turėti keletą rastelių šitakių, užsiauginti ir taip praturtinti savo mitybą. Tai čia tikrai galimybė parduoti. Šitoj vietoj aš darau projektą, jaunojo ūkininko įsikūrimo programa, žodžiu, įkūriau šitakių ūkį. Dabar kaip tik pridaviau dokumentus, po 3 metų tuoj ateis pas mane tikrinti, tikiuosi viskas bus gerai. Dėl to pardavimo. Tai vat vienas iš uždavinių bent jau man yra parduoti ir gana nemažais kiekiais parduoti. Tai šita dalis man yra sunkiausia dalis. Tai kol kas aš čia nežinau, labai plačiai aš negalėčiau pakomentuoti ir negaliu pasakyti, kad parduoti yra lengva. Tikrai ne. Tikrai. Tai čia kol kas, taip sakyčiau, neskubėti skaičiuoti byrančių pinigų už šitus grybus. Realizacija yra sudėtingas dalykas. Visi sutinka, kad jie taip skanūs, taip labai vertingi, viskas labai gerai, bet pinigų mokėti neskuba. Vienintelis, ką aš matau, tai realizacija didmena ir turbūt gal į užsienį. Nu, žiūrėsim, pagyvensim, pamatysim. Ilgalaikė investicija. Tinkamai inokuliuoti rąstai gali dėrėti iki 5 ar daugiau metų. Tikrai tiesa, ypač jeigu tie rąstai yra ąžuoliniai, tai jie laikys tikrai ilgai. Aišku, priklauso nuo rąsto storio, nuo diametro, koksai tas medis. Jeigu stori rąstai, tai jie laikys tikrai ilgai. Tai čia tas be abejo. Vieną kartą padarei, vieną kartą pasodinai ir tada tas rąstas dera visą laiką, kol medis sutrešta. Grybas gali augti tol, kol jis gauna vertingų medžiagų iš to medžio. Tai realiai, kol grybas nesuvalgo viso to rąsto, tai tol jisai ir auga. Reikalingos medžiagos ir priemonės. Rąstai. Geriausiai tinka lapuočių medžiai. Ąžuolas, alksnis, beržas, klevas. Tikrai taip. Šitakis išvertus iš japonų kalbos reiškia ąžuolo grybas. Tai jam labiausiai tinka ąžuolas. Ąžuolas yra labai kietas, tai tie visi procesai ant ąžuolo trunka ilgiau, bet grybas užaugęs ant ąžuolo yra pats vertingiausias. Ir ąžuolą gauti yra įmanoma iš urėdijų. Aišku, jis yra brangus ir nėra lengva jo gauti, bet įmanoma, nes visą laiką mes iš ten ir pirkom. Alksnis, beržas, klevas. Šita mediena irgi yra tinkama, puikiai auga ant alksnio, puikiai auga ant beržo, keletą rastukų turim ant klevo, irgi man atrodo yra keli rąstai. Yra ant skroblovo, kaip matėsi pirmoji skaidriai, bet skroblas labai greitai sutrešta, ant jo tikrai gerai auga, bet yra labai tokia minkšta mediena, jinai greitai pūna. Iš tikrųjų tai tinka visas kietmedis, netinka vaismedžiai, o visas kietmedis tinka. Spygliuočiai irgi netinka, ten yra sakai, ant tokių grybai neaugs. Skersmuo medžio 10-20 cm. Ilgis apie metrą. 10-20 cm taip, optimalus skersmuo. Storesnių tikrai nedarykit, bus per sunku dirbti. Pas mane yra 30 cm skersmens rąstai, tai nei pakelsi, nei parisi, žodžiu, ne, tikrai per sunku dirbti. Turint omeny, kad reikės daryti šoką, juos kišti į bačką, į vandenį, po to ištraukti. Žodžiu, metrinis rąstas, ąžuolinis, jis gali sverti apie 100 kg. Storesnių tikrai nereikia. Aš mačiau daug kur amerikonai dirba tiesiog iš viso su tokiais plonais rastukais, kuriuos pakelia viena ranka, jie sau ten atsipūtę dirba. Tai realiai taip ir reikia. Kad nebūtų per sunku, aišku, kuo plonesnis rąstas, tuo greičiau jisai supus, bet dirbti irgi turi būti patogu ir įmanoma. Rąstai turi būti šviežiai kirsti, nesenesni nei 2-3 mėnesiai. Iš tikrųjų taip, optimalus kirtimo laikas yra žiema.
Geriausiai kirsti yra tada, kai yra sulėtėjusi medžių vegetacija, kada medis yra prikaupęs daug vertingųjų medžiagų, sukaupęs visus tos savo syvus. Nu tai ir yra žiema arba ankstyvas pavasaris irgi dar gali būti. Tai tokiu metu yra geriausia. Micelis arba ta vadinama grybiena. Grybiena gali būti pagaminta grūdų pagrindu arba pjuvenų pagrindu, dar gali būti kaišteliai. Tai taip, didžiąją dalį grybienos mes turėjome pjuvenų pagrindu, tai visiškai gerai, jinai puikiausiai sodinasi ir ją netaip stengiasi išlesti paukščiai arba ten išėsti kažkokios skruzdėlės. Grybiena turi būti šviežia, nesugedusi, nesupelijusi, patikimas tiekėjas ir laikymo sąlygos. Nu taip, reikia pasidomėti, iš ko pirkti, kad nebūtų ten kažkokia tai, kuri paskui neišplis, laikymo sąlygos, tai reikia laikyti šaldytuve. Yra tam tikra temperatūra, kurioje reikia laikyti, neturi būti per karšta. Papildomos priemonės: grąžtas, natūralus vaškas, skystas lateksas. Lateksas mums irgi tiko užtepti. Tas toksai nuskystas lateksas yra jo pirkti. Jisai atrodo toks baltas, o kai jį užtepi ir kai jisai išdžiūsta, jis pasidaro toks bespalvis. Kodėl mes naudojam lateksą, ne vien tik natūralų bičių vašką, todėl kad tas bičių vaškas labai brangus. Aš pirkau Vilniui bičių korys parduotuvėj, tas tokias A4 lizdinės vaškuolės, kaip A4 lapas, nu tai man ten tikrai brangiai kainavo, tai paskui, kai rastų yra daug, tai susidaro ir paskui mes su vienais tokiais draugais pasišnekėjom, kad visai galima naudoti ir tą lateksą. Jis yra ten kažkoks, gal ne visai natūralus, bet pusiau natūralus, pusiau ne, bet nu, tikrai užtepti tom skylutėm jisai tinka. Ir nereikia jo kaitinti, kaip reikia vašką. Sodinimo įrankiai, plaktukas, teptukas, pirštinės, indai, vaškui šildyti, stalas. Taip, kas buvo mano atveju aktualu, tai kai mes pradėjome sodinti, sakėm, ai, nereikia to stalo, ką čia atsitupė ant žemės pasodinsi ten, susilenkęs tos rastus. Nu tai keletas rastų tai gerai, bet kai rastų yra šimtai, tai pakerta nugarą, tai tikrai reikia stalo. Mes susikalėm ten tokį, va čia jis irgi dabar matosi, ten patys iš kažkokių tai lentų pasidarėm, bet tikrai kažkokį tai stalą, kažkokį tai paviršių, ant kurio pasidėti tuos rastus, kad išgręžti skylės į kiekvieną, kad po to susodinti ir po to dar užtepti kiekvieną skylutę, tai tikrai reikia turėti, kitaip nugarai bus šakės. Rastų inokuliacija. Skylučių grįžimas, kas sprindį eilėmis spirale aplink rastą. Vienas sprindis ir kitas va taip. Kitas gręžiasi maždaug kur į vidurį šito tarpo ir toliau va taip ir eina. Kuo daugiau skylučių, tuo daugiau reikia grybienos, kuo daugiau grybienos, tuo greičiau jinai paplis po tą rastą. Nu, bet maždaug taip, va, kaip čia ir matosi toj pirmoji foto, čia yra dėti kaištelį, bet nu, maždaug taip ir yra išgręžta. Antroji foto matosi grybiena grūdai, ne, grūdai, tai ją labai norėjo paukščiukai išlesti. Labai norėjo, va šitą jau įterpiam su va šitais įrankiais. O va čia matosi tas vaškas, lizdinė vaškuolė, čia tas natūralus bičių vaškas, nu čia kito irgi matosi tie įrankiai. Tų įrankių dabar irgi yra, tikrai daug kur galime nusipirkti, šiaip tai pagal brėžinį galima ir pačiam nesunkiai pasidaryti, vieną va šitą su juoda šita detalė, tai padarė mano tėtis ir puikiausiai. Nu čia už mano nuotraukos parašyta, kad čia stalas, tai jo, stalas tikrai reikalingas. Toliau, rastų brandinimas, laikymo sąlygos. Kai apsodinat ir užtepat rastus, juos reikėtų sudėti maždaug taip, į tokias krūveles. Atkreipkite dėmesį, kad tokie truputėlį tarpeliai turi likti, reikia, kad cirkuliuotų laisvai oras, kad nesusidarytų kažkur, kad nepraeina, ten prikris lapų ir panašiai, tai tada tie rastai gali pradėti pelyti. Nu, čia yra po apačia padėtos lentos, padėjom tas lentas, kad nebūtų taip greitai tie rastai,
Bet kiti, žinau, ir nededa tų lentų, nu tai čia kaip nori. Jeigu turit, galit padėti, kad biškai aukščiau būtų. Drėgna ir pavėsinga vieta. Taip, šitas yra labai svarbu, ant saulės laikyti negalima, nes ant saulės grybiena tiesiog neplis. Turi būti pavėsis ir reikia žiūrėti, kad neišdžiūtų tie rąstai. Jeigu vasara yra sausa, kaip dabar pas mus būna, tikrai karštos vasaros, nelyja ten savaitėm, tai tikrai reikia palieti. Į savaitę 2 kartus. Aš laistydavau 2 kartus tiesiog iš lango su vandeniu, apipildavau, kad jie neišdžiūtų. Nereikia ten jų prilieti, jau ten labai labai stipriai, bet tikrai palaistyti, kad jie nedžiūtų, nes kitaip grybiena neplis. Laikymo trukmė. Micelis kolonizuoja rąstus vidutiniškai per 6-18 mėnesių. Mano atveju užaugo grybai, tai yra grybiena paplito ir pradėjo augti grybai po 17-18 mėnesių. Tai yra vidutiniškas laikas, bet iš tikrųjų reikia metų, gerų metų, tai tikrai reikia. Kitas dalykas, jeigu jūs nelaistysit, tie grybai, tie rąstai stovės sausi, tai grybiena neplis. Jai reikia vandens, jai reikia drėgmės. Derlius ir priežiūra. Tai kada pasirodo derlius, mes jau aptarėm. Kaip matyti, kad grybiena kolonizavo rąstą? Tai čia, kur yra nupjautas rąstas, galas, ant čia irgi truputėlį matosi neryškiai, pasidaro tokie balti tokie plotai. Balta grybiena matosi. Tai kai jinai jau pradeda matytis apima beveik visą plotą to rąsto galo, tai jau gali suprasti, kad jau grybiena paplito. Ir grybai pradės tuoj derėti. Kaip skatinti derliaus augimą? Šalto vandens šokas. Taip, vienintelis, kas tikrai veikia, tai yra šalto vandens šokas. Tai yra, reikia turėti kažkokią tai talpą arba kažkokį tvenkinį vandens. Gali tikti ir upelis ar kažkoks ten prūdas, tvenkinys iškastas, ar ežeras, su šaltu vandeniu, į kurį reikia pamerkti rąstus parai, palaikyti parą šaltam vandenį, tada ištraukti. Ir po keletos dienų grybai pradės augti. Po kokį 3-4 dienų, aš tai pastebėjau, pastovi ir paskui, kai šauna, tai smulkiai tokie daug tų grybukų apsipila aplink tuos rąstus, tai šitas mirkymas tikrai veikia. Vanduo turi būti šaltas. Aš kaime Krikštonyse yra ten tokia maža bala, aš į ją įdėjau keletą rąstų. 2 gal įdėjau rąstus, pamirkiau parą, vasarą, ištraukiau, praėjo savaitę nieko. Tai man atrodo, kad buvo per šiltas vanduo, jiems reikalingas šokas, temperatūrų skirtumas nuo karšto į šaltą. Tai tas juos ir paskatina augti. Jeigu nėra galimybės daryti šoko, tai drėkinti rąstus, tiesiog irgi su šaltu vandeniu, tada juos reikia gerai sulieti. Kol pas mus nebuvo gręžinio, tai aš taip ir darydavau, drėkindavau tos rąstus. Ten visai, liedavau su ta šlanga, bet realiai čia yra toks žaidimas ir čia yra vargo vakarienė. Kiek tu gali pilti, realiai, ten kokią reiktų parą, taip ir piltą vandenį ant tų rąstų. Bet tas vanduo nubėga, kaip nuo žąsies vanduo per žievę. Ir viskas, tas medis taip neprisigeria. Aišku, laistai, kai nėra kitos galimybės laistai, kad tie rąstai iš vis neišdžiūtų, bet grybų augimas tada toksai, labai neprognozuojamas. Kažkur auga, kažkur neauga, kai sugalvoja, tai auga, žodžiu, kažkur yra grybų, kažkur nėra ir toks geriau nei nieko, bet tai nėra efektyvu. Kaip rinkti grybus? Skinti su koteliu, nepažeidžiant grybienos. Tinkami rinkti yra tada, kai kepurėlės dydis maždaug yra kaip plaštaka. Aš esu skaičiusi, kad maždaug reikia raškyti, kad su peiliu arba žirklėm kirpti negerai. Bandžiau aš raškyti, nepatiko man visai, už tai, kad šitakis yra labai tvirtas grybas. Jo tekstūra yra labai tvirta, jisai išauga iš medžio.
jį reikia praktiškai kartais taip atplėšti, stipriai plėšiant ir man, žodžiu, suplyšdavo kotas dažnai, ten išsiraudavo ir tos grybienus, tai aš kerpu tiesiog su žirklėm. Man taip yra patogiausia ir viskas. Ir nieko tenai, vis tiek po to aš tos kotelius gražiai apkarpau, kad jie gražiai atrodytų ir viskas. Su žirklėm patogiausia, sakyčiau. Pagrindiniai patarimai sėkmingam auginimui. Mes kaip ir aptarėm, svarbu tinkamas medis, sausuoliai iš miško netinka, turi būti šviežias medis. Sausuolyje šitakiai nelabai augs, arba vienas dalykas mediena gali būti per sausa, o kitas dalykas nelabai jau ten bus kažko likę iš tos medienos. Bus apnikę kiti grybai ir tiesiog šitakis nelabai turės kur įsiterpti, tai negaiškite savo laiko su sausuoliais. Jo, kantrybės reikalaujantis procesas, kokybiškas micelis ir būtinai drėgmė, būtinai. Tolimesnės perspektyvos. Komercinis auginimas. Komercinis auginimas, aš manau, taip, tai yra įmanomas dalykas ir jis perspektyvą iš esmės, manau, turi, nes susidomėjimas grybais auga. Tikrai, bet praktiškai kol kas man tikrai yra sunku parduoti. Mano patirtis yra tokia, jeigu kažkam sekasi puikiai tą padaryti, tai aš tik džiaugiuosi ir valio, bet kol kas man sunku tą padaryti ir aš manyčiau, ko gero vienintelis įmanomas dalykas tai yra pardavimas didmena ir turbūt ne į Lietuvą. Lietuvos rinka sutinka gerai, bet kol kas realizacija man yra sunkiausias uždavinys, bent jau kol kas. Turizmo ir edukacijos galimybės. Čia yra vietos pasireikšti fantazijai. Yra pasaulyje visokių dalykų sugalvota, pas mus yra ir grybų parkas gražiausias atsiradęs, yra pasaulyje ir tokie kaip grybų takai per miškus padaryti. Man atrodo irgi toks fainas dalykas. Aš galvoju, tos tokios ekskursijos, edukacijos, atvirų durų dienos galėtų būti visai įdomus dalykas, jeigu gražiai pateiki, informatyviai. Tikrai. Yra pas mane, pavyzdžiui, ūkyje yra buvę ne vienas žmogus, tikrai pasiprašė gražiai ateiti. Aš tikrai visada mielai parodau, pavedžioju. Ir neslepiu. Nemanau, kad čia reikia kažką tai slėpti. Kažkaip čia labai daug kas Lietuvoje, aišku, yra užsislaptinę, čia tarsi kažkokia komercinė paslaptis, kaip užauginti tą šitakį, bet nei čia man komercinė, nei čia paslaptis iš tikrųjų. Yra grupelė ir dabar žmonių, kurie norėtų atvažiuoti ir kur gegužės mėnesį priimsiu, padarysiu mini ekskursiją, parodysiu, galbūt galvoju padaryti ir tokias kaip ir atvirų durų dienas. Kol kas labai kuklus pas mane tas ūkis, bet aš žinau technologiją, aš turiu patirties ir šitų aš galiu pasidalinti. Tai galvoju gal daryti atvirų durų dieną, nežinau kiek čia plačiai apie tai paskelbti, ar čia iš viso būtų kažkam įdomu, neįsivaizduoju, gal niekam nebūtų įdomu. Bet pažiūrėsim, gal paskelbsiu, pažiūrėsim, kokios bus reakcijos ir kaip čia ką. Toliau, šitakių auginimas miesto sąlygomis irgi yra įmanomas dalykas. Yra žmonių, kurie augina ir kažkokiuose savo ten rūsiuose, kažkokiuose sandėliukuose. Iš tikrųjų, turbūt gali net ir balkonę palaikyti. Aš tokios patirties neturiu. Kai turi savo mišką, savo pelkę, tai aš tikrai nenoriu auginti čia kažkur tai urbanizuotai, bet tas irgi yra įmanoma. Gal visai, pavyzdžiui, kaip yra augalų vertikalų sodai, kodėl negalėtų būti šitakių vertikalų sodai. Galėtų, iš principo tikrai galėtų. Tik reikia tą padaryti. Tai ir viskas. Ačiū Jums labai, kas klausėt. Galite apsilankyti mano ūkyje, ar virtualiam, ar tikram. Jeigu yra klausimų, rašykit į komentarus, aš visada į visus klausimus atsakau. Ir ką. Aš lauksiu savo sėkmingo projekto įgyvendinimo. Lauksiu tikrintojų iš NMA, tikiuosi viskas bus gerai. Aišku, turbūt kažkokių klaidų neišvengsiu. Bet visiems šitakių entuziastams linkiu sėkmės ir skanių šitakių ir smagaus hobio. Tai ir mačiau, kad bus grybų festivalis. Tai gal pasimatysim. Ačiū, iki.